Kaip jums atrodo, kas yra pasaulyje patys geriausi aktoriai? Tikriausiai tie, kurie baigė aktorinį, tai pasakysim, ar ne? Bet jeigu mes išimtumėm šitą kategoriją, nu, aktorius, kurie yra baigę mokslus šitoj srity, kurie yra, reiškia, susipažinę su tuo menu, be jų, be aktorių, kas dar galėtų būti neblogi aktoriai? Vaikai. Ar jūs sutinkate, kad kiekvienas žmogus yra savaime biškutė aktorius? Ypač, kai reikia kažką tai pasiekti, kažką tai turėti, kažkokį tai. Ir irgi mes esam kažkokie tai biškutė aktoriai. Ir gan neblogi aktoriai. Ne? Aktorius. Geras aktorius gauna atlyginimą, taip, pinigus už savo vaidmenį. Bet aktorius atlieka vaidmenį, gauna pinigus ir grįžta į gyvenimą, kuriame nebereikia vaidinti. Jo, ten nebereikia vaidinti, nes ten nebegaus pinigų. Jo, nebegaus pinigų. Jis gauna pinigus už gerą vaidybą. Už blogą vaidybą jis pinigų negauna. Arba jo vaidmenys būtų ant tiek reikti, kad jis paprasčiausiai neišgyventų, ar ne? Turi ieškoti kito darbo. Ar jūs sutinkate, kad tikintieji irgi yra neblogi aktoriai? Ja, sutinka. Kaip Jėzus pavadina šitą kategoriją aktorių? Vaidmainė. Va, tiksliai. Jo, šiandien pakalbėsim apie vaidmainystę, apie tos dvigubus standartus, apie tą dvilypį žmogų. Be abejo, sunku išgyventi, ne, nu, be tų dvigubų standartų, bet stengtis, kiek įmanoma, kad jų būtų kuo mažiau. Mes esam silpni, mes esam nuodėmingi, mes esam pažeidžiami, mes esame ieškant į savo naudos kažkiek tai pragmatiški, siekiant į naudos ir be abejo, sunku gal kartais išvengti tos veidmainystės. Ir kad aktorius išgyventų, jis turi vaidinti. O kad krikščionis išgyventų, priešingai jis neturi vaidinti. Sutinkate, ne? Krikščioniui nereikia vaidinti, kad išgyventų. Krikščioniui reikia būti natūraliam ir be jokios vaidybos. Ir tada būtent priešingai negu aktorius jis galės išgyventi. Ir mes pažiūrėsim dar Mato 23 skyrių, kur ten visas skyrius yra aprašytas apie šitą nuostabę kabutėse savybę, veidmainystę. Ir Kristus smerkė tą profesiją tokią kabutėse. Ir jis aiškiai parodė Mato 23 skyriaus 13 eilučių sako, kokie mes neturim būti, o nuo 13 eilutės iki galo Kristus sako, kokie yra veidmainiai arba šiuo atveju fariziejai. Taip. Žodis veidmainis arba veidmainis visada išlieka savo rolyje. Ne, jis visada turi vaidinti be pertraukų. Ir žodis veidmainis reiškia apsimesti arba simuliuoti. Reiškia apsimesti tokiu, koks nėra. Arba vieną kalbėti. Jo, arba simuliuoti. Reiškia simuliuoju lygą. Nesergu, bet simuliuoju lygą, kad sergu, kad raučiau kažkokią tai iš gydytojo pažymą arba biuletenį. Kristaus požiūris tai buvo be galo griežtas. Ir Kristus pasakė, vargas jums, fariziejai ir rašto aiškintojai. Ir nebereikalo žodis fariziejai, žodis veidmainis tapo sinonimu. Jeigu jo paskido fariziejus, tai automatiškai prilimpa žodis ir veidmainis. Ir tik tai iškirsto žodis fariziejas, jau žmonės viskas aišku su šituo. Liečio, viskas aišku, jis yra jo veidmainis. Ir paskaitykime Mato 23 skyriaus, pirmas tris eilutes. Anuomet
Jėzus kreipėsi į minę ir į savo mokinius. Į Mozės krasę atsisėdo rašto aiškintojai ir fariziejai. Todėl visą, ką jie liepia, darykite ir laikykitės, tačiau nesekite, kaip jie elgėsi, nes jie kalba, bet nedaro. Ar fariziejai turėjo gerų savybių? Bet jie jau kalbėjo, taip, ne? Jie kalbėjo. Bet minusas tai, kad jie nedaro. Elgėsi visiškai priešingai, ką kalbėjo ir ką propagavo. Atsisėdė Mozės krasė, reiškia, kad mes turime teisę oficialiai aiškinti Mozės įstatymą. Jie manė, kad jie turi teisę oficialiai aiškinti Mozės įstatymą. Kristus ypatingai smerkė šikštumą, apsimestinį pasišventimą, norą visur pirmauti tiek religinėje, tiek kitose srityse. Kristus ypatingai smerkė šikštumą, apsimestinį pasišventimą, apsimestinį. Jeigu mums yra kartais problema peršviesti žmogą, arba jau turi būti labai įžūlus arba elgesys, arba įžūlį veidmainystį, kad suvoktumėm, koks yra žmogus. Kristus šitoje vietoje problemų nebuvo. Jis matė žmogų kiaurai. Jo, jis matė žmogų kiaurai. Gal kartais kažkam pavyksta tai prasukti, prašumėtis, bet to Kristų nepraeina tokie dalykai. Jis mato. Ir dėl to labai pergina. Kalba, bet nedaro. Ir tai jau yra veidmainystė. Ir paskaitykime Mato 6:1-2. Mato 6:1-2. Venkite daryti savo teisumo darbų žmonių akise, kad būtumėte jų matomi, antraip negausite užmokesčio iš savo tėvų danguje. Kas yra bloga daryti gerą, kai kiti mato? Bet yra vienas bet. Jo, yra vienas bet. Kaip nemato tą patį darą? Jo. Denkite daryti savo... Ar turėti negalvo? Todėl dalydami, antrojų, todėl dalydami išmaldą, nekrimituok sinagogose, ir gatvėse, kaip daro veidmainiai, kad būtų žmonių giriami. Iš tiesų, sakau jums, jie jau atsiėmė užmokestį. Ir vat anglų kalboje posakis pūsti į savo dūdą reiškia girtis. Reiškia girtis. Kodėl daryti gerą darbą viešai nėra labai gerai? Vienyk tai nebūtų tokių problemų, ne, panešti senutį tašę, duoti pinigų kažkam ar ne. Bet problemai jūs žinot, kame, ne tame. Rašto žinovai ir fariziejai išpažindavo besąlygišką paklusnumą raštui, bet negyveno pagal tos principus. Jų geri darbai baigdavosi ties smulkmeniškų požiūrių į ritualinius reikmenis ir apeigas. O svarbiausia buvo numesti šalį, tai gailestingumas ir pirmiausia. Jie buvo ant tiek smulkmeniškų, kiekvienose dalykuose, bet jiems nerūpėjo kas? Žmogaus problemos. Ar mes pastebim visuomenėje žmogų, kuris nemyli žmogaus? Be abejo, į tai pastebim kur? Mokykloje labiausiai, medicinos rytį labiausiai. Nu, valdžioj jo, kai dar reikia užkirtės, tai pažinos kabinė, na, į kabinetą. Ir mes iš karto matome, susidūrį su žmogum, kuris tave nuves, praves per koridoris, tau sutvarkys tą pažymą ir duos tau. Ir yra, kur tave siuntinės per kabinetus 20 kartų ir galų gal išeisi prie pažymos. Ir mes akivaizdžiai matome ir jaučiame, kada žmogus myli žmogų ir kada žmogus nemyli žmogaus. Ir žemaičių kalba yra toks posakis. Aš esu žemaitis. Jeigu žmogus, tai ir žmogus. Supratome, ne? Jo, jeigu žmogus, tai ir žmogus. Tai to viskas pasakyti.
Jo, čia dirba. Jeigu žmogus, žmogus, žmogus. Tik kada žmogus, žmogus, bus žmogus. Tik tada. Pas fariziejų šito nebuvo. Ir jie manė, kad Jėzus šito nesupras. Nepastebės arba, nu, apščiausiai, nesureikšins. Ir paskaitykime Mato 9:10-13. Mato 9:10-13. Kai jis mato namuose Jėzus, kai jis mato namuose sėdosi prie stalo, ten susirinko daug muitininkų bei nusidėjėlių, kurie susėdo šalia Jėzaus ir jo mokinių. Fariziejai tai išvydę prikišo jo mokiniams. Kodėl jūsų mokytojas valgo su muitininkais ir nusidėjėliais? Šitai girdėdamas Jėzus atsiliepė. Nesveikiesiems reikia gydytojo, o ligoniams. Eikite ir pasimokykite, ką reiškia žodžiai, aš noriu gailestingumą, o ne aukos. Aš ir atėjau šaukti ne teisiųjų, bet nusidėjėlių. Ir va čia yra tokias įdomias eilutės. Ir čia šitos eilutės, kur aš perskaičiau, trūksta vienos eilutės. Žinot kokios? Fariziejai sako, kodėl jūsų mokytojas valgo su muitininkais ir nusidėjėliais ir trūksta vienos eilutės, kodėl nevalgo su mumis. Tai čia jos netrūksta, bet aš tarp eilučių. Jo, kodėl jis nevalgo su mumis. Ir čia yra dar viena detalė. Susėdo muitininkai ir nusidėjėliai. Tai kokie kategorijai muitininkai save prilaikė? Atsiprašau, biškutį. Fariziejai ir muitininkai. Muitininkai nusidėjėliai, automatiškai fariziejai. Ne, fariziejai ne. Taip galima suprasti. Kodėl tu valgai ne su mumis, o su nusidėjėliais, su muitininkais? Nes mes esam ta kategorija, kurie su kuriais jis turi valgyti, sėdėti ir pas kuriuos turi lankytis. Nes mes esam nenusidėjai. Tai fariziejai save vertino. Žydai atpildydavo vargšų reikmes rinkdami aukas. Ir kas čia blogai, ne? Kas čia blogo? Iš bendruomenės narių. Paskui rinko savanoriškas aukas. Laikas nuo laiko buvo kviečiama aukoti per religinės šventės. Buvo skatinama aukoti aikštėse, gatvėse. Tokiu būdu žmonės buvo gundomi aukoti didelės sumas, kad įsigytų susirinkusiųjų palankumą. Supratot, kodėl buvo renkamos aukos? Sugundyti, kad tu duotum kuo daugiau, kad apie tave būtų kiti žmonės geros nuomonės. Nors duodi, nu kaip, atbola rankalė. Nu paskutinis reikia atiduoti. Bet nuomonė bus apie mane gera. Kas paskutinis pinigus atiduosi? O taip nenorėčiau atiduoti. Bet nuomonė apie mane bus gera. Taip. O paukojusiam ypatingą sumą buvo leista atsisėsti šalia rabinų. Kas Jėzaus laikais nenorėjo būti rabino draugas? Bet kiekvieno jo buvo žydų svajonė atsisėsti šalia rabino. Bet tam reikėjo ko? Pinigėlių jo. Reikėjo nemažos sumelės, ko gero didžiausios sumos. Tai ką darom? Imam paskolą, duodam pinigus ir atsisėdam šalia rabino. Taip. Mato 23:7-8. Arba nuo 6. Jie mėgsta pirmasis vietas pokyliuose bei pirmosius krėslus sinagoguose. Mėgsta sveikinimus aikštėse ir trokšta, kad žmonės vadintų juos rabi. O jūs nesivadinkite rabi, nes turite vienintelį mokytoją, o jūs visi esate broliai. Mes žinom, kad žodis rabi reiškia mokytojas. Taip, mokytojas. Bet žodis rabi buvo ne šiaip eilinis žodis. Žodis rabis reiškia neklystantį mokytoją. Žmogus, kuris neklysta. Kaip jums atrodo, ar žmogus su nuodėminga prigimtim gali neklysti? Neįmanoma. Tik kaip popiežius tai neklystant.
Nu, jo, taip, bet tai yra neįmanoma neklysti. O tai rabinai laikė save žmonėmis, kurie yra neklystantys. Ir jeigu aš ateinu pas tokį žmogų, tariamai neklystantį, ir man reikia išsiaiškinti keletą, nu, keletą klausimų, tikėjimo klausimų. Nu, ir kaip jums atrodo, kokį aš gausiu atsakymą? Klystantį. Ja, klystantį atsakymą, bet manydamas, kad jis teisingas. Ir problema. Negerą atsakymą, kaip už gerą atsakymą gauna. Tai va, rabinai buvo tokios kategorijos žmonės, kurie laikė save neklystančiais. Susidaro toks įspūdis, kad bet kokiame kilniame poelgėje, bent jau taip atrodo, iš išorės gali būti veidmainis. Susidaro toks įspūdis. Bet galima paukoti pinigus ir nematant. Žydai aukodavo pinigus prie vartų, kad matytų, kas išėjo iš kiemo, kad matytų, kas padavė, kad visa šlovė būtų tik tai jam garbė. Kai tuo tarpu pinigus galima atiduoti nematant, arba nunešti pažmogų į kiemą ir atiduoti tyliai gražiai ramiai, kad mato Dievas. Ir kuris visiems tada sako, jūs darykite niekam nematant ir neįsigaskit, nes aš matau, sako Dievas. Ir aš visiems matysiu. Veidmainis tai kliūtis kitiems pasiekti savo tikslą ir be abejo spąstai pačiam savo. Ar veidmainis buvo blogos nuomonės apie save? Ne. Ko gero ne. Ko gero ne. Buvo geros nuomonės. Ir matot 23:4 paskaitykim. Jie riša sunkias nepakeliamas naštas ir krauna žmonėms ant pečių, o patys nenori jų nė pirštų paliesti. Raštų žinovai fariziejai uždaro duris pasireikšti tėvo šlovei ir galutiniame rezultate patekti į dangaus karalystę. Raštų žinovai uždaro duris pasireikšti tėvo šlovei. Nes žmogus matydamas šitokį veidmainio elgesį, susidaro nuomonė ir apie Dievą. O kokią nuomonę? Ne pačią geriausią, aišku. Nes matydama žmogų, kuris atstovauja Dievą ir taip elgesi, be abejo krenta šešėlis ant jo Dievo, kurį jis reklamuoja, propaguoja. Tai. Nes rasti nuoširdžiam žmogui kelią pas Dievą neįmanoma. Todėl kad jie religiją pavertė nepakeliamą naštą ir antra patys tapo veidmainystės pavyzdžių. Vietoj to, kad apšviesti išgelbėjimo kelią, rabinų poįstatyminiai aktai taip viskas sujaukė, kad geriausiu atveju žmonės galėjo eiti tuo keliu kaip per pirštą rūką. Žmonės nematė aiškaus vaizdo apie Dievą, nes jie pavertė religiją sunkia našta. Ir kada pagonys ateidavo pas Dievo tautos atstovą, kabutėse, ir kai jis pamatydavo visą tą taisyklių sąrašą, koks turi būti, kad patytum Dievui, pagonys grįžta namo ir sako, gal aš pasiliksiu prie savo. Čia biškai paprasčiau. Taip veidmainis uždaro kelią žmogui pas Dievą. Mato 7:5, Morkaus 7:5-9.
Morkaus 7:5-9. Taigi fariziejai ir rašto aiškintojai, jį klausė, kodėl tavo mokiniai nesilaiko protinių papročių ir valgo su terštomis rankomis. Jis atsako jiems, gerai apie jūs veidmainius pranašavo Izaijas, kaip parašyta, šito našlovina mane lūpomis, bet jo širdis toli nuo manęs. Veltui jie mane garbina mokydami žmonių iš gautų priesakų. Apleidė Dievo įsakymą ir jūs įsikibė laiko prie žmonių papročių. Ir jis pridūrė, puikiai jūs ateinate Dievo įsakymą, norėdami išsaugoti savo papročius. Rašto žinovai ir fariziejai manė, kad jie gali nuspręsti, kas yra vertas būtent žinybėje, o kas ne. Jie tartum stovėtų prie vartų, kad sulaikytų norinčius įeiti. Uždarė vartus, užrakino ir išmetė raktą. Ir jeigu tu turi spyną ir raktą, ir tu juos valdai spyną ir raktą, ir jeigu tu išmeti raktą, neįeisi ir tu pas neįeisi. Neįeis kitos be abejo, ir tu pas neįeisi, kadangi tu užrakinai išmeti raktą. Ir išmeti raktą. Rašto aiškintojai fariziejai taip sutelkė dėmesį į save, kad dangaus karalystė jiems tapo nuosavų klubų, kur galėjo patekti tik tie, kurie atitiko jų nustatytas normas. Bet tai buvo Jėzaus laikais. Ir žinote, kad Jėzaus laikais žmonės labiausiai bijojo būti išbraukti iš iš narių, na, jeigu dabar, kaip dabar išvertume mūsų kalbą, iš tikinčių sąrašų, labiausiai, iš tų, kurie netitiko fariziejų standartų. Ir išbraukė iš sinagogos, sakykime, ne, narių sąrašą. Tai buvo pati didžiausia bėda nelaimė žmogui. Ir todėl fariziejai valdė minė žmonių, pateikdami jiems savo teisyklas. Ir pavardinti tai kaip nuosavą klubą, mes norim tu įeisi, mes nenorim tu neįeisi. Vargas jums rašto aiškinto ir fariziejai sakė Kristus. Mato 7:13-14. Mato 7:13-14. Įeikite pro ankštus vartus, nes erdvūs vartai ir platus kelias į pražūtį ir daug įeinančių. Kokie ankšti vartai ir koks siauras kelias į gyvenimą, tik nedaugelis jį atranda. Kristus oficialiai kviečia savo klausytojus. Jo principas paversti savo gyvenimo principais ir nusako, nuo ko pradėti. Ir Kristus sako, Jono 10:7, aš esu vartai. Arba kelias, taip, aš esu kelias visai gyvenimas, aš esu vartai. Tai va, pro tuos vartus eikite, pro mane eikite, o ne pro pulką fariziejų ir rašto aiškintojų. Nes vieną pusę jie atlieka gerai aiškindami, antrą pusę blogai. Nes taip nesielgė. Vartai būna visada kelio pradžioje, o ne gale. Tie vartai ankšti todėl, kad galėtum pro juos praeiti tik su tuo, kas reikalinga. Ne specialiai, kad mūsų varžytų, bet su tuo, kas reikalinga. Senovėje miestai būdavo daugiausia ant kalno arba kalno papėdėje. Ir siauras kelias vedė į šitą miestą ir vakare būdavo uždaromi saulė nusileidus, vartai į miestą būdavo uždaryti. Ir kad tu spėtumė, lipdamas į kalną siaurų kelių, spėti iki saulės nusileidimų įeiti į miestą, tu turėjai įdėti nemažai pastangų. Apie ką Kristus sako, eikite siauruoju keliu. Pas
pastangų reikės. Bet jeigu jūs ten eisite iki saulės laidos, jūs mieste būsite saugus. Ir niekas nebegrės. Nes jūs būsite mieste, kurio vartai jau bus uždaryti. O jūs būsite miesto viduje. Kad suspėti tuo keliu, reikia dėti pastangų. Vartų siaurumas reikalauja pasiaukojimo ir norinčius praeiti, iš norinčių praeiti, ne su didžiulė našta, ne su kuprinėm, ne su mėgmaišiais, bet su tom, kas tau svarbiausiai būtiniausiai reikalinga. Todėl kelias ir yra siauras, tai mūsų pačių labai. Kad neįsineštumėm to, ko nereikia, arba tai, kas nereikalinga. Tai, kas nereikalinga. Ir mažai norinčių eiti pro šito, pro tos vartus yra ne todėl, kad jie yra siauri, bet todėl, kad nenori. Ne dėl siaurumo neina žmonės, bet todėl, kad nenori. Nes jie yra praeinami. Jie yra ant tiek siauri, kad galėtum praeiti. Jie nėra tokie siauri, kad negalėtum praeiti. Jie yra pakankamai siauri, kad galėtum praeiti. Romiečiams 12:9. Meilė ta būna be veidmainystės, būdėkitės pikto, laikykitės gero. Įsivaizduot, perskaičiau eilutės, meilė ta būna be veidmainystės, pasirodo, kad ir meilė būna veidmaininka. Ir tai meilė, tai kas jau meilė, tai viskas turi nukristi, ne? Nu, kas jau ne taip. Bet Paulius sako, meilė turi būti irgi, tai yra ne be veidmainystės. Arba neslėpti meilės to veidmainystė. Paulius kalbėdamas apie meilės dovanas, ant galo pamoko, kaip naudotis didžiausią dovaną, meilės dovaną. Pasirodo, tikra meilė, ta, kuri nekenčia blogio ir tvirtai stovi už tai, kas yra gėris. Čia rašo, bodėkitės pikto, toj pačiai eilutėj. Ką reiškia žodis bodėtis? Savo bodėtis. Jo. Tai reiškia, kad žmogui nuo kažko yra taip šlykštu, kad jis eina kuo toliau. Tai reiškia, bodėtis, vengite, ne? Bodėkitės, jo. Meilės tikslas nugalėti blogį ir skatinti gėrį. Jūs žinote, Elijo sūnus, ar ne buvo? Tokio pranašo Elijo buvo du sūnus, kurie elgėsi kaip? Nedorai. Ir jeigu Elijas būtų mylėjęs savo sūnus neveidmainišką meilę, tai yra meilės, jis būtų juos pastatęs į vietą, pačių laikų, pačių laikų. Ir kunigų 10:1-2, žinom tą situaciją, kunigų 10:1-2, o Aronų sūnus Nadabas ir Abihuvas pasiėmė savo smilkytuvus, įsidėjo žarijų, barstė ant jų smilkalų ir atnašavo viešpaties akivaizdoje nešventintą ugnį, kokios jis nebuvo jiems įsakęs. Ugnis išsiveržė iš viešpaties artumo, prarijo juos ir jie numirė. Viešpaties akivaizdoje. Tada Mozė tarė Aronui, apie tai kalbėjo viešpats. Per esančius arti prie manęs, apreiksiu savo šventumą. Ir visų žmonių akivaizdoje būsiu pašlovintas. Kaip pasielgė tie du kunigai? Ką jie padarė ne taip? Ugnį panaudoja ne tikrą. Nes iš kur ugnis ateidavo tikrą? Dievas uždegdavo, taip. Dievas uždegdavo, kada jinai būdavo.